Troškinti dedam druskos. Сохнет, крышку закроем. Огонь снимем, все. Будет плов через полчаса. Po pusvalandžio turim plovo. Greičiau plovas! Atšals! Ten yra mūsų stovykla. Mes atbėgome pirmieji pasižiūrėti, kaip verdamas yra plovas. Pats šeimininkas minėjo, kad pagaminti plovą čia labai sunku, nes maža deguonies. Plovas atrodo nuostabiai, o jo skonį mes netrukus išbandysim. Morka. Patys vietiniai plovą valgo 2 kartus per savaitę. O mes ragaujam ir, sakoma, valgoma būtinai rankomis. Daromas toksai mažas burbuliukas rankomis ir ragaujame. Ну как нам на горе? Красиво. Per Alaudinų perėją prisitraukėme prie Mūtnąją ežero, kuris saugo priėjimą prie aukščiausios kalnų viršūnės Čimtargos. Esam kažkokiam tarpiniam perėjime tarp Kulikolono ežerų ir Alaudino perėjos. Liko kokie 300–400 metrų. Eisim, aišku, į tą perėją ir į Alaudino ežerus. Kiek liko laiko? 2–3 valandos. Antrą kartą mums talkina asiliukai. Su jais iškeliauja ir jaunimas. Bijau, kad mūsų jaunimėlis nespės, jeigu taip varyti. Į pakalnę. Geras asilas kalnuose prilyginamas geram automobiliui. Perkant žiūrima gyvūnų į dantis, sprandą ir bendrą kūno sudėjimą. Užsispyręs kaip asilas. Tokio nevykusio palyginimo vietiniai net nesupranta. Mes čia biškėt perėjom tokios sėdėm. Visi sveiki. Pirmoji rimtesnė Alaudinų perėja. Užlipome nesunkiai, netgi pasivijome asiliukus. Visi kaip išprotėję ieško ryšio ir aišku jį randa. Vaizdai pasikeitė, kitokie kalnai, daugiau sniego, debesis kliūna. Gražu. Kas sunkiausia? Gal nesupanikuoti. Kai Nikai atrodo, kad jau žiauriai sunku, tai tiesiog pagalvoti, kad momentus, kad ir darbe, pavyzdžiui, buvo daug sunkesnė ir kad čia yra dėl to atostogos. Ir nesupanikuoti. Pirma diena buvo sunkiausia, šita buvo nieko sudėtingo. Tiesiog šiaip džiaugsmas, labai gražus vaizdai. Planavome į Pamyrą, bet neradome gido. Todėl ten žadame kopti kitais metais. Čia būsime 7 dienas. Patinka, kai maža žalumos. Mes daugiau mėgstame didelius aukščius. Buvome Ladake, Indijoje, kur maža augmenijos. Mums tai patinka. Išeik į kalnus, tuomet tavęs lauksiu. Todėl, kad išeinantis ir grįžtantis laukiami 100 kartų daugiau, nei gyvenantis greta. Filmuoti nakvynės prie Pijalos ežero jėgų neatsiranda. Kitą dieną kamerą įsitraukė tik vėlai vakare, atvykusi į kitą nakvynės vietą. Šiandien visai nefilmavimo diena, nes eiti buvo gan sunku, 4 aukšti pakilimai. Asiliukai mums nepadėjo ir nešti 20 kg ant kupros yra netaip jau lengva. Yra gerokai vėsiau, stiprus vėjas ir Murzinas ežeras. Mūtnai taip ir vadinasi jisai. Temperatūra nukrito naktį, gal laukia nieks nebemiegot. Rytoj bus dar viena sunkesnė diena, bet daugiau jau sunkesnių nebus. Visus sukausto šaltis ir nuovargis. Prieš tai į energijos viršūnę įskubėjusi viena iš grupių, radijo ryšių praneša, kaip rytoj teks kilti iki svarbiausio Turjados taško. Matosi tas lelis, gerai įsižiūrėjus, kuris vingiuoja per tą kalnagūbrį į viršų.
Energija tuo atveju lieka kairiai pusės. Toliau ką gali pasakyti? Lietuvės neturynė, tai kur galima pastebėti sukrautus akmenėlius, dabar nežinau, kaip jie vadinasi, tai orientyrai. Bet jie tarsi susiliejo su visą aplinką, jos labai sunku pastebėti. Čia yra surprizas, ant kurio užrašyta čia jaunio šypsena ir nupieštas žmogeliukas. Surprizą gali įdėti kiekvienam keliautojui, kažkoks artimas žmogus. Tai yra kažkoks tai slapta dovanėlė tam žmogui, kurią jis turėtų atidaryti kalnuose. Kad surprizas nors ir skirtas konkrečiam žmogui, bet reikia dalinti su visais. Tai jeigu gauni, tai negalima eiti iš krūmų ir čia apsėti vienam nori. Čia vaistai nuo lieknėjimo yra. Čia kad nelieknėtų, gink dieve. Geriau mažiau žinoti, kaip nelengva kopti iki dar vienos gyvenimo viršūnės. Kai žingsnis po žingsnio kili viršun, kas tu bebūtum, vyras ar moteris. Kalnai ir moteris vyro akimis. Manau, yra stiprių moterių, kurios irgi su to susitvarko. Kartais yra sveikiau, kai moteris keliauja vienos, nes jos tada žino, kad jos gali pasikliauti pačios savim. Ir tada kartais net pasiekia didesnių pasiekimų. Vyrai kartais šalia moterų, aš skaitau, padaro įspūdį, kad vyrai lyg pranašesni šitose kalnuose kelionėse. Manau, taip neturėtų būti. O vyrus tai kartais reikia sustabdyti prie, kaip pasakius, blaivo proto. Kartais pas juos trūksta, o kartais per daug jo. Šiandien daugeliu Turiados dalyvių svarbi diena. Šturmuojama energija. Nors Turiadoje dalyvauja daugiau kaip 200 žmonių iš Lietuvos. Virvėmis į 5100 metrų viršūnę įsiruošia mažiau kaip pusė. Kopimui vadovauja patyręs vadovas Algimantas Jucevičius. Pakėlė mane 6, pats nei valgęs, nei gėrės, iš karto už virvį sako, griebėm, reik daryti jau tvoreles, virvės tiest. Ir visų greičių, dar jaunimas bandė jį pasivyti, niekaip, bet po to pasivijom jį. Ir prasidėjo taip nuo 7 valandų, tas virvių tiesimas, iki kokių 11 tiesėm, ir po to žmonės lipo. Rašėm raštelį ir palikom viršūnį. Kiek lipo lietuvių? Iš viso lipo 40. Vakar, tik atsitiko ta viena nelaimė, kai jinai kabėjo ant pirmos, aš kabėjau ant antros. Ir kaip tik mes lygiai grečiai kylom. Mums sušūko, kad akmuo. Aš pakėliau galvą, man kažkas prieš saulę taip švystelėjo, bet aš nemačiau nei krypties nieko. Faktiškai aš galėjau judėti. Ar į kairę, ar į dešinę, bet akmens aš nemačiau. Tada aš pasižiūrėjau į ją, akmuo kažkaip nuo tos kalvelės nulėkė, atsitrenkė į žemę ir aš tikėjausi, kad praeis pro šalį. Bet buvo smūgis, jinai riktelėjo ir suklupo. Išgirdom verkiančią merginą, tai nutraukėm kopimą ir kopimas pavirto į gelbėjimo darbus. Vadinasi, tie žmonės, kurie buvo žemiau nukentėjusios, pradėjo dirbti kitą darbą, užsiėmė kitą veiklą. Greitai parūpinam gydytoją. Kiek laiko truko nuleidimas iki šitos stovyklos? Iki šitos stovyklos turėjo trukti apie 6 valandas. Vadinasi, sniegimo porą valandų, paskui gera valanda nugirimo, o paskui jau čia šitos gražių šlaitų. Jucevičius prieš tai įspėjo, kad fanai tuo yra, kad dažnai akmenys čia. Kitur gal sniego griūtis, o čia reikia saugotis akmenų. Ir jis kiekvieną žmogų įspėdinėjo, sako, eik kaip katė, bet kaip masinis buvo. Įėjimas daugelis iš džiaugsmo, jau dalipė. Iki tų akmenų iš džiaugsmo kabarojosi kaip gali ir užmiršo, kad paskui eina tavo draugas, už kurį turi taip pat būti atsakingas. Gerai, kad merginai sužeidimas dar nėra toks baisus ir jinai gyva, džiaugsmas irgi. Tai yra kelionių statistika, ta trauma galėjo būti šiek tiek, arba toks įvykis galėjo būti, gal truputį įvertintas, bet kalnuose dėja akmenį šaudo, kartais kaip iš patrankų, tai ir iš vienos tokios patrankos iššovė sviedinys akmeninis toks viduramžių ir užkabino merginą. Po vakar dienos įvykių
Į energiją kyla tik pusė mūsų grupės.